Sveiki, mano vardas Polina ir šis vaizdo įrašas buvo sukurtas dirbtinio intelekto pagalba. Dirbtinis intelektas keičia e-prekybą optimizuodamas procesus, gerindamas klientų aptarnavimą ir suasmenindamas pasiūlymus. Dirbtinis intelektas analizuoja vartotojų elgesį, pageidavimus ir pirkimo istoriją, kad pateiktų aktualiausius produktus, o dirbtinio intelekto valdomi pokalbių robotai pagreitina atsakymo laiką ir gerina aptarnavimo kokybę. Dirbtinis intelektas taip pat padeda optimizuoti logistiką, taupant išlaidas ir gerinant pristatymo greitį. Mašininio mokymosi algoritmai leidžia verslui greitai prisitaikyti prie rinkos tendencijų ir paklausos svyravimų. Tačiau su šiais pažangumais kyla teisiniai iššūkiai, tokie kaip duomenų privatumo užtikrinimas pagal dar ir autorių teisių klausimų sprendimas susijusiu su dirbtinio intelekto sukurtu turiniu. Viena didžiausių problemų yra atsakomybės nustatymas už dirbtinio intelekto priimtus sprendimus, ypač jie pažeidžia vartotojų teises. Norint pilnai išnaudoti dirbtinio intelekto potencialą e-prekyboje, turime sukurti tvirtą teisinę sistemą, kuri užtikrintų duomenų apsaugą, gerbtų autorių teises ir spręstų atsakomybės klausimus. Padarykime dirbtinis intelektas veiktų geriau. Susisiekite su Krovdia, o sužinoti, kaip greitai pagerinti jūsų e-prekybos verslą.